Tai ką, chebra, šioje serijoje sužinosit, kada verta pirkti automobilį, kas atsitiko su automobilių rinka ir verta ar neverta pirkti automobilį rudenį. Ir viską sužinosite tai šiandien vienoje serijoje. Tai pats geriausias laikotarpis, kad jie laimingi būtų, kad mes biedniai tapom. Tapo labai sunku dirbti, nes didelė konkurencija. Žinai, dėl ko aš šito automobilio nepirksiu? Nes rusiškas spalva. Tai ką, Normantai? Ką dabar? Ką dabar, žurnaliuga? Ką dabar? Norėjai biškį savo mintis išpasakoti apie kas vyksta dabar su rinka? Taip, tai... ką aš norėčiau pasakyti? Tai pasisveikinti iš karto. Nu. Tai sveiki, draugai. Malonu, kad prisijungėte prie sekmadienio vaizdelio, prie mūsų kanalo. Ir šiandien mes pakalbėsime apie ką. Žurnaliuga, kaip tu galvoji, apie ką mes kalbėsime? Tu man ten buvai pasakęs, kad labai kažkaip sunku dabar su mašinom, tai norėjai apie tai video padaryti. Taip, tai pakalbėsime apie automobilių pardavimus ir papasakosiu žmonėm keletą lifehakų, vėlgi, kurie padės jiems įsigyti automobilį pigiau. Tai nuo ko pradėsim, kaip galvoja žurnaliuga? Tai situaciją paaiškink gal. Situacija apie ką? Tai kas vyksta, kodėl neparsiduoda, kodėl tu tiktokus pradėjai filmuoti, kad mašinos neparsiduoda? Jo, dėja toks laikotarpis, kad parduoti automobilį reikia filmuoti tiktokus. Labai keistai visas tas dalykas atrodo ir skamba, bet yra kaip yra. Gal pakeičiam kokį kadrą iš kitos vietos, ar kalbėsim monotoniškai žurnaliuga? Tai davai pakeisim. Davai spričkai į kamerą. Piau. Tai Lietuvoje atėjo tendencija automobilių pardavimų aikštelės. Lietuvoje greitai bus kaip Vokietijai, beveik kiekvienam miestelė, kiek aš galvoju, greitai bus po automobilių aikštelę. Ko pasiekoje? Žmonės tapo labai įdomus, perka tos automobilius arba iš aikštelių, arba iš salonų. Arba iš salonų. Tai esminis dalykas kame, aš dabar kalbu apie automobilių pardavimų sritį, tokia kaip pavyzdys kaip pas mus, aikštelės. Tapo labai sunku dirbti, nes didelė konkurencija. O didelė konkurencija sudaro kas? Tie žmonės, kurie susikūrė savo aikštelės, bet neinvestuoja savo pinigų. Neinvestuoja savo pinigų, čia reiškia daro kaip? Visą dalyką ima komisų. Labai geras biznis, neslėpsiu, investicijų nulis, uždarbiai labai geri. Ir žmonės pasitikė, va ten važiuosim pas juos, nes jie neapgauna, kaip pavyzdys jie taip sako. Bet esminis dalykas kame. Jūs nuvažiuot pirkti į tą aikštelę automobilį, aš nesakysiu apie kurią, aš nesakysiu, kad mes čia labai idealūs ir taip toliau, tiesiog papasakosiu jums, kaip yra iš tikrųjų. Jūs nuvažiuot į tą aikštelę, kur paėmėt mašiną, pirksit mašiną komisų, ne komisų, o kur pirksit komisinės mašinas. Kaip pavyzdys, žurnaliuga pardavėjas, aš pirkėjas, aš atvariau, nupirkau pasi mašiną, mašina ta sugedo. Aš važiuoju po žurnaliugą į aikštelę. Žurnaliuga, kas per nesąmonę, mašina man blogą pardavė, o žurnaliuga toks, aš tik tai tarpininkas, kreipkitės pas savininką. Nu gerai, jūs taip, nu eisiu dar vienam žmogui, papysiu protą. Atvažiuojat pas tą žmogų, o tas žmogus sako, ne aš jums ją pardavinėjau, o aikštelę pardavinėjau. Ir tada prasideda va tas jų lozinimas, tenais atgal, tenais atgal. Kaip? Futbolinimas. Futbolinimas, taip. Tave spardo, va taip va iš visų pusių, o tu nežinai ką daryti. Po galais numeti tą visą reikalą, nuvarai tą mašiną į servisą, sutvarko ar dar kažką. Ir ties tom istorija ta baigta. Tai čia vat su tokia problema mes esam susidūrę. Neslėpsiu, dar kartą pasikartosiu, mes patys nesame idealūs. Tikrai neparduodam naujų automobilių, naudoti automobilį patys suprantat. Bet kokį automobilį pirkdami čia yra katinas maiše. Labai daug žmonių pradėjo verstis šituo verslu. Pamatė, kad galima uždirbti pinigus ir taip toliau, ir labai didelė tapo konkurencija. Pasakysiu iš savo patirties, nauji žmonės šiuo laikotarpiu greitai labai baigė šitą verslą, nes, aišku, jeigu tu pardavinėjai lavonus prie Maksimos,
nežinau, ten aikštė šitoje degaliniai, parkingė kažkur ir taip toliau, tada jo, ten tie verslininkai iki šiol gyvena, bet kame esmė? Kodėl mes perėjom prie tvarkingo automobilių pardavimo? Mes ne pirikupai, mes esam... Ne pirikupai. Mes esam automobilių eksportuotojai iš jau šalių. Tai tų žurnalių nepainiok čia, gerai? Mes ne pirikupai. Pirikupas čia, kai nuvažiuoja su defektu nuperka mašiną, tą defektą arba nedasako, arba užslepia ir parduoda brangiau. Kodėl mes perėjom prie tvarkingo pardavimo? Nes nebe tie laikai, kada tu slapstysies, nebe tie laikai, kada tu blokuosi numerius ir taip toliau. Viskas labai dabar lengvai atsekama yra ir, galima lengvai rasti tą žmogų, gražinti tą automobilį ir taip toliau. Su rinka nežinau, kas dabar darosi. Asmeniškai aš per šios 3 mėnesius pardaviau tik tai 3 automobilius grubiai. Tai paskaičiavus, kiek suinvestuota pinigų ir kiek eina grąža iš to verslo, tai paprasčiau dirbti už minimumą. Kiekvieną mėnesį bus tas pats, nei čia. Nervai, už viską reikia mokėti. Vėliau atvažiuoja po pusės metų koks nors žmogus ir pasako, kad pas mane ten šarnyras sugedo, jūs man davėt garantiją, pakeiskit šarnyrą. Visokių žmonių būna. Ir labai keisti žmonės pasidarė. Nežinau dėl ko, galbūt karo to bijo arba rusofobija, nežinau. Daugelis komentaruose rašo, lenkai, rusai, jūs, blėt, su žurnaliuga ir taip toliau, pohu mums ant jūsų nuomonės. Mes esam, žurnaliuga, kas mes esam? Gimė Lietuvoje, lenkiški, rusiški lietuviai. Ar ne? Tipo. Tai va, tai nereikia pykti, stengiamės vis tiek kažką daryti, dėl jūsų filmuojam, kaip gaunasi, taip filmuojam, džiaukitės, kad ne rusų kalba filmuojam. Ar aš čia per daug jau gal, žmonės išižėjais, unfollow bus, dar kažkas. Žurnaliuga, kaip tai galvoja? Čia buvo mintis išvis. Karoči, kam nepatinka tas unfollowins ir bus tik tai tie žmonės, kuriem patinka. Taip. Tai esmė kame, kodėl aš atėjau prie rusofobijos, kaip pavyzdys. Pardavinėjau Toyota Verso raudoną. Skambina man žmogus. Man patiko jūsų Toyota, noriu atvažiuoti apžiūrėti. Gerai, važiuokit. Atvažiavo ir jisai man iš karto patį pirmą dalyką sako, apsižiūrėjo mašiną ir sako, žinai, dėl ko aš šitą automobilį nepirksiu? Nes rusiška spalva. Spalva buvo tiesiog bordinė. Tai va, kas susijęs su to, neįsivaizduoju, bet žmonės pradėjo kažko bijoti. Neinvestuoja pinigų į automobilius, nenori pasikeisti tų automobilių tikriausiai. Arba gal mūsų lokacija netinkama. Bet, kaip pagal mane, žmonės irgi vėlgi, daugelis žmonių sako, jums iki jūsų čia, kaip pavyzdys, iš Vilniaus arba iš Kauno. Atvažiuoti čia iki jūsų labai toli yra. Nuo Vilniaus čia 40, nuo Kauno ten 105, kaip pavyzdys, ne? Aš žmonėm ir aiškinu, man kada reikia automobilį nupirkti, aš ir iš Lietuvos į Olandiją davažiuoju 1,7 tūkstančių kilometrų ir ten per Olandiją dar po 300-400 kilometrų per porą valandų padarau ir jokios problemos nėra. Lietuva mūsų maža. Tad aš nežinau, kas tapo su žmonėm, bet labai tapo sunku su jais tiek bendrauti, tiek pardavinėti automobilius. Varom į kitą kadrą. Tai kodėl, aš turėjau tau klausimą. Kodėl Autopliuse stovi tie patys automobiliai? Tai va, žurnaliuga pas mane lygiai toks pat pastavė klausimas į tave. Kodėl Autopliuse stovi vien... Kodėl stovi tie patys automobiliai? Nežinau, sakau, sustojus rinką. Daugelis čia dabar, jeigu pirikupų mūsų žiūri, viskas pas mus prasiduoda, viskas ten gerai. Nereikia meluoti, aš žinau, kaip iš tikrųjų yra. Kodėl neprasiduoda automobiliai? Aš manau, jau atsakiau prieš tai. O kodėl tie patys automobiliai stovi? Tai jau kaip pavyzdys Marsas, ne? Jisai stovi metus laiko jau. Techninė apžiūra praeita 26 metais, iki 26 metų galioja 10 mėnesio. Tai lygiai metai bus, kaip jisai stovi aikštelė ir niekam nereikalingas. Nežinau, kas su juo blogai. Juodas, 3 litrų, 107 kW, nebuvęs taksi.
Ką žmonėm nepatinka, nežinau, kaip pavyzdys toliau, man Audi yra. Irgi stovi metus laiko. 2 litrų, 103 kW, adekvati kaina, taip techninės apžiūros dabar nėra, bet tai mes galim padaryti, tik tai atvažiuokit, pažiūrėkit automobilį ir jokių problemų. Tai nežinau, kas atsitiko, bet pasakysiu taip, kad pirkėjų naudai tai pats geriausias laikotarpis, kad pirkti automobilius. Pakeičiam kadrą. Ir aš pasakysiu, kodėl geriausias laikotarpis pirkti dabar automobilius. Tai norėjome apie tai padaryti atskirą seriją, bet viską sulipdysim į vieną, kad žmonėm būtų ne vien tik tai kažkoks grūzas, kad pas mus neparsiduoda kažkas, arba heiteriam, kad jie laimingi būtų, kad mes biedni tapom. Bet esmė kame, kodėl dabar pats geriausias laikotarpis pirkti automobilį. Ne tik pas mus, o apskritai visose miestuose, kur nuvažiuosit automobilį te pirkti. Aš kalbu apie automobilius, kurie atvaryti yra iš užsienio. Bet galimai manau, kad ir lietuviški automobiliai, kurie pagal rinkos kainą stovi, jie irgi bus į tą visą mūsų sferą įklimpę, nes patys suprantat, kuo pigesnis variantas, tuo labiau pritraukia žmonių dėmesį. Tai vat kodėl, papasakosiu. Tiek Kaune, tiek Tauragėj, tiek Utenoj, tiek Panevėžy, tiek Alytuj, Marijampolėj turiu pažįstamų žmonių, kurie irgi eksportuoja automobilius ir su jais kiekvieną mėnesį, kiekvieną savaitę praktiškai bendraujam vieną ir tą pačią temą. Ką parsidavėt, kaip juda ir taip toliau. Tai pas niekas nejuda. Ko pasiekoje aš jums galiu pasakyti, kad mes, tiek aš, tiek kiti, 100% yra dabar pasiruošę nuderinti normaliai kainą. Jeigu mes nuderiname, reiškia, normaliai kainą, kaip pavyzdys, aš jums pasakysiu vėlgi. Vasara, galas pavasario, vasara ir rugsėjais. Čia yra sezonas, automobilių pardavimų sezonas. Kainos yra užkeltos visą laiką, nes mes žinom, kad žmonės vis tiek automobilį pirks. Tai kaip pavyzdys. Paimam tavo mašiną. A7, ane? Kaip pavyzdys, jinai kainuoja dabar 18. Vasarą šitą mašiną kainuos 19,5. Pusę tūkstančio mes numesim, žinoma, kad kainą paderint, ir parduosim jums ją už 19. Automobilį parduosime vasarą jums brangiau. Čia ne tai, kad mes ten esam ten Pirikūpai ir taip, čia toks verslas, taip yra tas pats, kaip nežinau, jūs perkat ten pavyzdžiui naują iPhone'ą jo, kaip pavyzdys ten, kai tik tai jisai išeina 200 eurų brangiau, praeina mėnesis 2, jau ten po 100 eurų numeta kiekvieną mėnesį. Nu, aš grubiai taip kalbu. Šiam momentui ruduo, čia vat šie mėnesiai 10, 11, 12 ir po šventiniai laikotarpiai, čia po naujųjų metų ir taip toliau. Čia pirkėjui pats geriausias laikas pirkti automobilį. Pats geriausias laikas, kodėl? Nes rinka stovi, niekas nieko neperka. Reiškia, jūsų variantas, jeigu jūs turite pinigų ir jūs norit nusipirkti automobilį, jūs šituo laikotarpiu nupirksite automobilį pigiau nei sezono metu. Sekantis dalykas. Kodėl gerai yra pirkti šiuo laikotarpiu? Pas mano automobilius aikšteliai, pas visus yra pakeistos padangos. Jau sudėtos žemynės. Tai jūs sutaupot ant padangų. Paimkim kitą temą. Žmonės gali pasakyti, tai jūs ten, blėt, pigeskas tas padangas sudedat, bėlė kokias ten vos plikas, svarbu, kad būtų MS ženkliukas arba žemynės ir tiek, ir parduodat. Būtent kaip pavyzdys pas mane, žurnaliuką čia pridėk TikToką mano. Pank, gerai? O čia. Praėjo TikTokas? Turbūt. Tai va. Aš žmonėm, jeigu pas mane padangos blogos, visą laiką siūlau, galiu sudėti naujas padangas, bet kaina tada nederinama. Arba derinama labai minimaliai. Tai vat, šiandien mes filmuojam, šiandien ir pardaviau Toyota žmonėm, kurie ilgai negalėjau parduoti dėja. Bet žmonės atvažiavo adekvatus, pasižiūrėjo, viskas patiko, tiek spalva, tiek tas, tiek anas. Ir prie padangų neprikybo, kurios buvo plikos, bet aš jums pasakiau, kad atvažiuokit, apsižiūrėkit, jeigu automobilis patiks, aš jums sudėsiu visas naujas 4 padangas. Jūs galite pasakyti, tai tu Norman, tai ten kinietiškas padangas jiems sudėjo ir taip toliau. Koks skirtumas? Vis geriau nei senos, pusiau plikos, kokių, nežinau, 10 metų,
kurios kietos, nieko nestabdys ir taip toliau. Nei kinietiškos 25 metų 13 savaitės, naujos. Tai čia ties mano pusė, kaip aš darau. Tai vat, geriausias laikotarpis pirkti, kad mažiausia kaina, bus pakeistus padangos, nebus pas jūs išlaidų. Sekantis dalykas, kodėl dar yra gerai pirkti. Vasarą jūs atvažiuojat, automobilio variklis, jeigu pirikupas prašildė, reiškia dirba tvarkingai, tas anas. O rudenį jūs bet kokiu atveju, kaip aš jums rodžiau prieš tai savo video, galite atvažiuoti, jeigu važiuojat protingai, ta prasme, nebėlė mašiną nupirkt, o kad apsižiūrėt tvarkingai. Atvažiuojat, pasikeliat kapotą, pasižiūrit ten kaip pavyzdys išmetimo kolektorių, šaltas, šiltas, jeigu šaltas, tai jūs suprasit visą dalyką kame. Ant šalto variklis dūmina, nedūmina, žvakės dirba, nedirba, kaip visi tie agregatai ant šalto dirba. Vasarą jūs to abejoju, kad pamatysit, nes dažniausiai, nežinau, ten variklis tą prakurs, greitai pašildo, čiuk užgesina viskas. Jūs to nepastebit. O žiemą jau yra niuansas. Ne žiemą, o kai atšalo orai. Tai dėl to jums tai yra privalumas, nes galėsit patikrinti agregatus ant šalto variklių. Oba. Kas vėl? Tai tu turėjai ten sekantį dalyką kažką? Sekantis dalykas, taip. Jūsų vietoj rinkčiausi pirkti automobilius aikšteliai. Nesvarbu, pas mus, kažkur kitur ir taip toliau. O kodėl ne pas savininkus? Būtent prie namų kažkur. Ar tokie variantai jau dabar labai retai? Žiūrėk, žurnaliuga, mes su tavim kaip ir filmavom automobilius, iš kur pasirinkti, taip? Jo. Mes nufilmavom, kokia yra lietuviška mašina. O jeigu ten PVZ kažkoks žmogus eksportuoja mašinas, tiesiog ir jis jau prie namų parduoda? Eksportuoja prie namų, nu tai viskas okei, tvarkoj. Blet, tu čia man gerą šitą. Na yra, pavyzdžiui, vienas, nesakysim iš kur, bet vieną Audi parduoda A7. Pasakysiu taip. Pasakysiu jums vieną dalyką tai. Didelė problema tapo, užsienyje nėra ką pirkti. Jeigu nėra ką pirkti, reiškia žmonės perka tas, kas yra. O tas, kas yra, tai yra su didelė ryda. O kad automobilį Lietuvoje parduoti, kas su tą rydą daro? Pamažina. Tai vat, tame ir problema yra, kad dabar atsirado tos visos ataskaitos, jie viską jos rodo. Ko pasiekoje? Man patinka jau tas žodis, ko pasiekoje. Ko pasiekoje, žmonės yra apgaunami. O kodėl pirkti geriau iš aikštelių? Aikštelėse stengiasi žmonės to nedaryti, kad neužgaidinti savo vardo. Tai vat kaip pavyzdys. Buvo vienoj mes aikšteliai, tai ten ant to kažkaip nežiūrėjo. Kaip pavyzdys mes su žurnaliuga vėlgi. Tai darysim, manau, kiekvienais metais. Vėl padarysim nedidelį experience. Prasivažiuosim per Lietuvos. Turą geriau sakyk. Padarysim nedidelį turą, taip, prasivažiuosim per Lietuvos automobilių pardavimo aikštelės ir jums parodysim. Tad pirikupai ruoškitės. Jo. Ir jums parodysim, kaip mums Kaune sudaužys kamerą, kaip vienas žmogus ten mums pasakė. Arba viską pamatysit sekančiose serijose, nežinau, po mėnesio, po 2 bus. Parodysim iš tikrųjų, nes pačiam įdomu. O pačiam įdomu kam, jos galit pasakyti, Normantai, kam tu važinėjai į tas aikštelės, ten kažką ten išdarinėjai ir taip toliau. Aš važinėjau į tas aikštelės tam, kad sulyginti, kokie automobiliai yra parduodami, kokios yra kainos, kad žinoti, ką pirkti man, kad parduoti pas save mieste arba mūsų rajone. Tai vienas dalykas dar koks, tom aikštelėm visom ir taip toliau, su turgais. Jaunimas, kuris parduoda automobilius, tokie kaip mes jauni, karšti, jie orientuojasi labiau į jaunatviškus automobilius. O jaunatviški automobiliai yra kas? Užvaikioti. Užvaikioti, nes jaunimas patys žinot, nelabai ten tų automobilių prižiūri. Ko pasiekoje aš susidarė savo nuomonę, kad jaunatviško automobilio aš stengiuosi nepardavinėti, pas mane visi pensininkų variantai. Ford C-Max, Volvos visokios, Toyotos ir taip toliau, bet... Ir viena Audi. Ir viena Audi, jo. Bet užtat tie automobiliai yra patikimi ir man nereikia vėliau raudonuoti, kad kažkas su to automobiliu atsitiko. Tai ką gali pasakyti apie kainas? Ar dabar jos užkeltos, ar stabilios? O kas praėjo už, pavyzdžiui, šitos metus?
kas su būtent kainom nusipirko? Aš to pasakysiu žurnaliuką taip, kaip pavyzdys, paimkim tą pačią mašiną, kurią aš šiandien pardaviau, Toyota Verso, ne? Praeitais metais aš tokius automobilius pardavinėjau po 4000, ne? Šiais metais mes parduodam juos po 4,5–4,8 tūkstančius. 4800 eurų. Kas atsitiko su rinka, neįsivaizduoju, bet mes derinamės prie jų. Sekantis dalykas, žinai dar dėl ko aš tau pasakysiu, kai kuriem perikupam sunku parduoti automobilius turguose. Kodėl? Aš pats asmeniškai ne kartą matęs ir aš tau parodysiu ir papasakosiu ir pabendrausim su jais. Žmonės dabar ant dirba. Jie atvaro mašiną, pastato, išvalo, viskas. Tu atvažiavai, nori pirkti, jo ten tas anas. Daugelis žmonių orientuojasi į užsienio rinką. Dėl to jie nesiknisa su techniniam apžiūrom, ten dokumentų iki galo sutvarkymu ir taip toliau. Dėl to pas juos yra problemos, kai nori lietuviai pirkti. Mūsų aikšteliai, pabradė, automobiliai yra visi su techniniam apžiūrom, visi yra sutvarkyti, kad praeiti techninę apžiūrą. Dėl to pas mus galimai kažkiek kainos yra didesnės nei, kaip pavyzdys didesnės, ant 200–300 eurų nei kokiam Kaune turguje, ne? Bet reikia nepamiršti, kad mes irgi žmonės, mes irgi suprantam ir mes tikrai dėrėsim kainas, nes, kaip pavyzdys, kaip ir sakiau, dabar pats geriausias yra laikotarpis pirkti jums automobilius. Nes mes visi žmonės pasiruošę pasidėrėti, kad parduoti prieš šventės tos automobilius ir turėti pinigėlį. Ant kuro numesi ar ir parūkam iš tavęs? Ne, iš tikrųjų numesiu ne tik ant kūro, numesiu ten, jeigu aš koks žmogus. Visą laiką žmogus sakau, jeigu domina automobilis, atvažiuokit, mes paderinsim kainą ant to dalyko, ant kur jūs. Kur jūs radot defektus? Ką tu savo darbį chromakėjui padarėjai? Jo, pradėk pliažą iš galo. Pliažą? O gal Everestą geriau? Ne, žinai kur padaryk, ką padaryk, kad aš esu Tailande ir, karočią, kaifuoju su transikais. Bet gražius pridėk. Ar geriau, kad tu kažkur kopartė aikšteliai? Va, Amerikoje. Emkiai iš galo stovi. Amerikoje ir žinai, ką aš ten darau? Su BitPro renkam kartu automobilį. O kokį mes automobilį renkam, žurnaliuką? Kaip tu galvoji? Kokį matai iš galo automobilį? BMW, aišku. O kodėl pas mane ant striukės BMW? Nes nori M5 nusipirkti. Mesgi dar ant to neuždirbom. Gal kokį nors pigesnį variantą paėmam. Būkim bėdni, bet teisingi. Paėmam kokį? Trejetuką. Gerą. Iš Amerikos. O BitPro mums jį parinks. O kodėl BitPro? Nes kaip ir sakiau prieš tai. Su BitPro jokių problemų. Žurnaliuga, vėlgi tau klausimas. Kada jūs užsakėt ketvirtuką? Blemba, 4 savaitės atgal. 4 savaitės atgal. Grubiai mėnesį. Kada jisai turi būti? Lygiai po mėnesio dabar. Nu tai va. O ką toliau sakyt? Nereikia netgi tuštažadžiaut. Tuštažadžiaut. Nu ir čia, ne. Šildepre želberde. Nereikia netgi tuštažadžiaut. Ketvirtukas. 2 mėnesiai. Ir sekėjas paėmė X3. Ir žinai, kai man jisai sako? Užvakar rašo, ruoškiau vietą. Pasakė, kad po mėnesio irgi X3 turi būti. Tai gal kartu atplauks? Tai žiūrėk, reikės 2 viečio tralo. Tai va, dėl to aš ir sakau, rinkitės atsakingus žmonės, atsakingus vežėjus, kad nusipirkti tvarkingą automobilį. O jeigu, vėlgi palaukit, jeigu mes kalbam, kada pirkti geriausią automobilius. Dabar yra pats geriausias laikas pirkti automobilį iš Amerikos. Žinot kodėl? Kaip pavyzdys. 2 metus atgal aš pirkau automobilį iš Amerikos ir tokių pačių laikų. Po švenčių automobilis pas mane jau kieme, aš per mėnesį jį sutvarkau, aš šyla orai ir ar man tas davuolinas. Gal turi vaizdelių iš tų metų? Turiu, pasistengsiu rasti, žurnaliuką pridės čia, bam bam. Jeigu rasiu? Jeigu rasiu. Jeigu nerasiu, reiškia nepridėję, tai esmė kame. Jūs dabar nuperkat automobilį iš Amerikos, jį per žiemą susitvarkot ir šiltam sezonui jūs jau turit kažkokią raketą, taburetę, automobilį. Bryčką. Kažkokią bryčką jau turit.
su kuria būsite patenkinti. Tad vėlgi, jeigu reikia BitPro, va čia žurnaliuga, pridėsiu Instagramą, skanuokit QR kodą. Kodėl sakau pridėsiu Instagramą ir sakau, kodėl skanuokit QR kodą, kad patekti į tą Instagramą. Jie kiekvieną dieną įkelia stories, kurie automobiliai šiandien bus aukcione ir už kiek jos galima dabar paimti. O toliau viskas nuo jūsų fantazijos. Dar senkantis dalykas. Jeigu jūs radot automobilį, bet nežinot, kur jį remontuot, parašykit man arba žurnaliugai, mes jums organizuosim remontą ir nufilmuosim jūsų automobilį YouTube'ai. Už nemokamai tikrai mes nedirbam, bet už nedidelę kainą sutvarkysim jums, ką norit, nors ir lėktuvą. 2 kebabai. Nu, kaip Lukašų mes už 2 kebabus nedarysim, bet kažką suorganizuosim. Tad, jeigu reikia, automobilio aprašyme yra BitPro nuoroda, čia buvo QR kodas, pasirinkite automobilį. Jeigu nežinot, ką pasirinkti, kaip pavyzdys, nežinau, norit investuoti pinigus, kad uždirbti. Arba norit, nežinau, ten savo mamai, žmonai, močiutei, broliui padaryti dovaną arba dar kažką. Parašykit man Instagramą, pabendrausim ir kažką sugalvosim. O visą kitą pasirūpins BitPro. Pala žurnaliuga. Žinai, ką aš dar pamiršau, ką mes nepadarėm? Ką? Reikia gi patrulių tepalus pakeisti. Varom į servisą greitai, ne į servisą, o į garažą greitai tepalus pakeičiam. A kaip, ką padaryti? Normantas kaip visat purvinas, ogi kodėl, nes laikas keisti tepalus savo visureigiai. Ogi kokius mes tepalus pasirinksim, o tepalus nuo Hado. Kodėl nuo Hado? Kodėl nuo Hado? Žmonės pasakys, kodėl tu pili nuo Hado, o ne nuo ten kažkokių kitų brandų. Šitas visureigis važiuoja pas mane visą laiką aukštom apsukom ir su dideliam apkrovom. Tad pasirinkom Hado, nes turi visokių daug gerų priedų, kurie, tikėkimės, padės mūsų varikliui dirbti gražiau, tvarkingiau ir patikrinsim to pačiu, ant kiek kas pasidarys po 10 000 km su tepalu. Paskutinį kartą piliau Totalą čianais, tai šiandien nupiliam kaip vanduo. Tuo pačiu ir patikrinsim, bet kiek žinau, visi pila ir rimtesnės mašinas nei pas mane, ir visokias lenktyninės ir taip toliau, tai produktas labai geras, todėl rekomenduosim ir susipilsim ir mes šitą dalyką. Žurnaliuka, kaip tu galvoji, kiek reikia tepalo supilčianais? 6 litrai. 6 litrai. O, kaip gražiai. Op. Op. Puosti. Kaip šitas limonadas kažkoks. Nu matosi. Matosi revitalizantai ir visi šitie dalykai čia tikrai yra. Kvepia tikrai skaniai. Blondinė, nori pavostyti? Nenori. O, tu kur. Bul. Hado turi ne tik tepalus, turi ir daug visokių priedų į dizelį, į benziną, į variklį. Netgi antikorozinę dangą turi, kurią mes naudojam ir ateityje sekančiose serijose patikrinsim, kaip jinai dirba. O tepalą tai tikrai prasitestuosim ir duosim žmonėms žinių. Bent jau kiek matau, jie parodo, kad netgi pašalina taip vadinamus tos zadyrus, pasakykim taip, kurie susidaro ant variklio. Tai ką, 5 litrus susipiliam, dar 1 litriuką ir varikliukas, manau, dirbs tikrai kaip pasaka. Jeigu kažkam reikia Hado, aprašyme yra nuoroda, užeikit, įsigykit ir būsit patenkinti. Gaila, kad nėra pas juos įsigyti Nissan Patrol tepalo filtrą nuo Hado. Tai turiu dabar tau klausimą. Nu. Tai tu pasakėjai, kad verta dabar pirkti automobilį, ne? Taip. O ką daryti žmonėms, kurie nori parduoti automobilį? Faktas, kad pardavinėt, faktas, kad bandyt, mėgint parduoti jį, bet... Kainą užkelt ar ne? Ne, aš pasakysiu taip, yra skirtingi žmonės, kaip pavyzdys pas mus irgi žmonės atvaro automobilius į aikštelę komisinius, kad parduoti. Ir kai kurie žmonės,
Jie nesupranta to, kad automobilio, kaip pavyzdys, rinka 5000, jie už jį nori 8. Tai visiems yra nusispjauta. Aš jums tiesą sakant pasakysiu, kad jūs ten, nežinau, ten Grandinės keitė, dar kažką Full ir faršas. taip toliau. Jo. Žmonės dabar, nežinau, kas atsitiko, geriau nuvažiuos nupirks. Nesukeistom grandinėm, bet bus apgauti. Paims pigiau, prasiknys su tą mašiną, bet visiems sakys, kad aš paėmiau pigiau. Tai jeigu norit parduoti automobilį, statykit visą laiką protingą kainą. Jeigu norit parduoti greitai automobilį, visą laiką pigiausia kaina, bet vėlgi, kaina nelygi, jeigu pas jūsų automobilis tikrai idealus. Tai pavyzdys, siūlyčiau tiesiog statyti tokią pačią kainą, kaip yra kaina automobilio, kuris yra parvarytas, kaip pavyzdys, iš užsienio. Kodėl iš užsienio? Mes lyginam, nes iš užsienio automobiliai visą laiką yra su užkeltom kainom. Toks tas biznis. Taip, iš automobiliai iš užsienio yra geresni, kuom geresni, kaip pavyzdys, ten geriau jie prižiūrimi, mažiau druskų, vėlgi. Užsienis užsieniu nelygus. Kodėl? Nes yra automobiliai iš Skandinavijos šalių, yra automobiliai iš Europos, kur saulėta. O ką, Skandinavija dabar ne Europa? Ne, aš turiu iš saulėtos Europos, o taip norėjau pasakyti. Kur, kaip pavyzdys, Ispanija, Italija, kur dugnas gražus, idealus, ten, nežinau, uoga tiesiog automobilis, o paėmus tą patį automobilį tų pačių metų iš kokios, nežinau, Švedijos arba iš Finų, ten tragedija. Tikrai tragedija, aišku, yra automobiliai ir tvarkingi ten ir taip toliau, bet kiek aš esu susidūręs, tai visą laiką kažkokios yra problemos. Tai norėjau tau užduoti klausimą, šiuo metu kur laikosi kainos, ant kokių automobilių? Ant tokių kaip Audi A7 ar ant Volvos, kuriuos mes matėm aikštelėje? Tai žiūrėk, aš tau dabar žurnaliukai papasakosiu tokį dalyką. Kai yra rinka sustojus, kaip mes ir sakėm, nežinom asmeniškai dar kodėl taip yra atsitikę, brangesni automobiliai sunkiau yra parduodami, kainos svyruoja. Jeigu žmonės yra pasiruošę parduoti juos, kainos svyruoja žemiau, aukščiau, žemiau, kad suinteresuoti kažkokį pirkėją. Paėmus pigesnį automobilį, kaip pavyzdys, tu sakai Volvo, ne? Jinai yra pamėgta, lygiai taip pat kaip ir Audi tą A7, ne? Jinai yra pamėgta tautos, bet pigesnė mašina paprasčiau yra parduoti. Kodėl paprasčiau? Nes daugelis žmonių yra susitaupę tam automobiliui pinigų ir žmonės dabar, mano logika, kodėl automobiliai neparsiduoda. Žmonės bijo, taupo, nes nežino, kas gali būti ateityje. Tai dėl to žmonės, aš abejoju, kad investuos į brangų automobilį, o reiškia, automobilis brangesnis ir jo kaina neprieinama žmonėm. Kai kuriems žmonėms neduoda leasingo, kai kurie žmonės negali susitaupyti, kai kurie žmonės turi, kaip pavyzdys, grinais pinigais tam automobiliui, o pirkėjas nenori grinais parduoti, nenori visos kainos rodyti, dėl to su brangesniais automobiliais yra truputį sunkiau. Tai atsakydamas į tavo klausimą, norėčiau pasakyti, kad manau, stabilesnė rinka yra pas Volvo automobilius, nes jie yra pigesni ir juos paprasčiau parduoti. O kur didesnį minusą galima gauti? Su kokiu automobiliu galima dabar šiuo metu, taip sakant? Žiūrėk, aš tau pasakysiu vieną dalyką. Dabar pažįstamas turi M serijos BMW ir jisai, kaip ir visi mes, norėjo nupirkti tą M, pasivažinėti, fainą, krūtą ir taip toliau, bet iš tikrųjų tas M neša malonumą pirmą savaitę, pirmus 3 pasivažinėjimus, pirmus ten reelsus, pirmus vidosus, pirmus pontus prieš draugus, toliau jokio malonumo neneša, nes automobiliai labai brangiai yra prižiūrėti, labai dideli kaštai ir kaip pavyzdys, mano pažįstamas dabar ieško, kaip parduoti tą automobilį užsienyje. Būtent tą pačią M. Nes Lietuvoje to automobilio niekas nepirks. O Vokietijoje, ten nežinau, Olanduose, dar kažkur tą automobilį galimai, kad kas nors nupirks. Tai kur minusą galima pagauti, jeigu esi spekuliantas ir labai, kaip pavyzdys, kaip turiu pažįstamą, jisai, mašina per mėnesį neparsidavė, viso, reikia parduoti į minusą, svarbu pinigus atgauti. Tai jeigu esi toks spekuliantas, tai tu su bet kokiu automobiliu eisi į minusą. O jeigu tu, kaip pavyzdys, turi pinigų,
susiinvestavęs į tuos automobilius, bet žinai, kad grąža visą laiką jinai bus, tai galima ir palaukti ir minuso nebus, bet vėlgi niekas nežino, kas bus ateityje. Pats asmeniškai jokį biznį daugiau neinvestuoju dabar, nes nežinau, kas bus ateityje, iki ko visas daeis tas dalykas su politika. Dėl to stengiamės labai daug pinigų neinvestuoti, bet vis tiek kažką investuoti, kad uždirbti. Šiaip, tu man turėjai vieną klausimą, ne mano, žiūrovom. Taip, turėjau vieną klausimą žiūrovom. Ar būtų įdomu, mes sugalvojom padaryti tokį projektą su žurnaliuga. To Lietuvoje dar niekas nedarė, darė su automobiliais, ten su visokiais, nežinau, ten kokie dar buvo projektai tokie panašus. Tai būtent tai tik su automobiliais. Na tai vat visi su automobiliais ten, nežinau, kaip pavyzdys ten, perpardavinėdami automobilius per metus laiko, kad pasiekti, nupirkti ten, nežinau, M5, šiam, dar kažką ir taip toliau. Pas visus buvo planas pirk ir parduok. Taip, o pas mus su žurnaliuga planas yra kitas. Ir kodėl aš užduodu jums tą klausimą, kad mums žinoti sekančiais metais, ar tai bus jums aktualu. Kodėl ar bus aktualu, nes kad nebūtų taip, kad mes nufilmuosim 2-3 serijos ir žmonėm tai nebus aktualu, nebus įdomu ir jie nežiūrės. Ir visas tas tuščias žodžiavimas gausis, kad pradėjom daryti, nedabaigiam viso to reikalą ir taip toliau. Tai reikalas visas susidės iš ko. Mes planuojam filmuoti, kaip uždirbinėjom pinigus, ne tik automobilius parduodami, bet ir kitais būdais, kaip pavyzdys, nežinau, ten turim droną, žurnaliuga nuvažiuos, nufilmuos klipą, nufotkins, bams 50 eurų atsirado, kaip pavyzdys. Aš ten, nežinau, pasistengsim, šiaip, iš esmės, absoliučiai darysim viską, iš ko galima bus užsidirbti. Nežinau, aš net pasiruošęs ir automobilį kam nors už 30 eurų išsiurbti, išvalyti, kad jis būtų tvarkingas. Arba ten žibintus už 20 eurų nupoliruoti. Arba su patruliu kažką nuvežti. Arba su patruliu ką nors pravežti, kad uždirbti ten, nežinau, 20, 30, 50, 100, 200 eurų. Tai va, ir ko pasiekoje mums bus įdomu ne tai, kad nupirkti automobilį. Mes pasižiūrėsim, ką mes uždirbsim, ne? Ir iš to padarysim, nupirksim arba, kaip pavyzdys, sodybą, arba sklypą, arba kokį nors angarą, arba kažkokią įrangą, kažkokią techniką, iš ko mes padarysim vėliau kažkokį biznį, arba ne biznį, arba, vėlgi sakau, nežinau, kiek surinksim iš to, kaip pavyzdys, per tuos metus pinigų, bet kad parodyti, ką galima padaryti, ne vien dirbant, samdoma kažkokį darbą, bet ir tuda-suda, tamsiam, milijon, sportkar ir taip toliau. Tai va, tai jeigu bus įdomu, pasikartosiu, kad būtų aiškiau. Mes su žurnaliuga planuojam padaryti tokį, nežinau, čia kaip bus, gal ne pagrindinės tai serijos pas mus bus, o kaip pavyzdys, trečiadienis išeidinės, žiūrėsim, kaip mes galėsim visą tą dalyką sukomplektuoti su pagrindiniam serijom, bet stengsime šitą visą reikalą padaryti kaip vlogą galimai ir pasižiūrėsim, ką galėsim uždirbti ant kažkokio bizniuko, verslo arba kažkokiam nors automobiliu arba 2 automobiliam ir taip toliau. Ir matysite kiekvieną seriją, ten kaip pavyzdys bus bankas, pavyzdys žurnaliuga kiek uždirbo, kiek Normantas uždirbo ir vėliau visą tą sumą sudėsim ir nežinau, galimai, kad net su žurnaliuga, ką žinau, įmonę atidarysim, ten nežinau, gal eglutės pardavinėsim, sekančią žiemą biznį tokį nupirksim, kažką sugalvosim, su visą tą dalyką stengsimės derinti su jumis. Kodėl su jumis? Nes visas idėjas, kurias jūs siūlysit, mes irgi bandysim iš to pasipelnyti, uždirbti, kad nebūtų vien tik tai visas tas monotoniškumas apie automobilius, nes man pačiam per tiek metų, aš jau užsiėmu 11 metų tais automobilis, man jau čia jau stovi. Tai aš norėčiau vėlgi kažką pakeisti ir tuo pačiu parodyti žmonėm, kad iš ko galima uždirbti, ką galima daryti ir kaip galima visą tą dalyką, žurnaliuga. Išdėstyti jo, parodyti žmonėm ir dėka gal YouTube, nežinau,
kažką sugalvosim. Gal iš vis uždirbsim ant automobilio, nežinau, ten 2-3, vieną žiūrovam padovanosim, arba, nežinau, ten paaukosim tos pinigus kam nors. Žiūrėsim. Tad, vat, jeigu jums tai bus įdomu, būtent toks projektas, iki ko gali daeiti, kaip pavyzdys, 2 vaikinų, mes esam tokie patys paprasti kaip ir jūs, mūsų žiūrovai, mes nerodom ten kažkokių, wow, ten krūtį mes ir taip toliau. Mes tokie patys esam kaip jūs ir norim parodyti jums, kaip galima kažko gyvenime pasiekti, pabandyti kartu su jumis pasiekti to, nežinau, gal kažkokie partneriai atsirastų ten, kažką ten, nežinau, kažką sugalvotume. Tai va, jeigu bus įdomu, parašykit tiesiog, nežinau, komentaruose įdomu ir tiek, ir mes suprasim, kad tai įdomu, bet ir jeigu neįdomu, vis tiek parašykit kažkokį kitą komentarą, nes bet koks jūsų komentaras pakelia mūsų vaizdo medžiagą į viršų, į reitingus, o tai reiškia, mūsų daugiau žmonės žiūri. O jeigu daugiau žmonės žiūri, reiškia, pas mus yra motivacija. O jeigu yra motivacija, reiškia, mes dirbam, nes YouTube'as čia yra irgi darbas. Čia ne taip, kad atėjai, va, pasidėjai, ai, va, nufilmavom tą, taip nesigauna, va, mes nufilmavom tą. Peržiūros nukrito, dėl to mes esam su žurnaliuga truputį nuliūdę, bet nieko, judam į priekį, mes to reikalo nepaliksim. O toliau ką? Patiko, nepatiko? Tai gal tu iškart išvadą pasakai šitą video? Kokia išvada žurnaliukai turi būti? Tai pirkti ar nepirkti dabar automobilį? Iš Amerikos automobilį pirkti, Lietuvoje automobilį derinti. Derinti ir apskritai, jeigu norite atsinaujinti automobilį, tai žinoma, pats geriausias laikotarpis dabar yra pirkti jį. Protingi žmonės perka dabar jį, kaip pavyzdys, kodėl, nes jeigu nesupratot, atsiverskit atgal video ir suprasit. Tad pirkti ir dar kartą pirkti. Pats geriausias laikotarpis, mano atžvilgiu. Netgi aš asmeniškai dabar planuoju, nejuokauju, o apgaunu, planuoju pirkti, ieškoti automobilių, nežinau, kad dabar gerai nuderinti bus galima kaina, bet pirksiu automobilis iš užsienio, ne Lietuvoje. Keletą žmonių čia rašė, Normantai, nupirk mums automobilį iš užsienio ir taip toliau. Žiūrėkit, aš jums pasakysiu vieną dalyką. Sau aš automobilį galiu nupirkti iš užsienio. Jums aš nepirksiu automobilį iš užsienio, nes tai yra didelė rizika. Kaip pavyzdys, viena moteriškė prašė nupirkti Audi A4 iš užsienio, parvežti 16 metų, 17 ir taip toliau. Atsisakiau iš karto, nes didelė rizika. Užsienyje žmonės lygiai taip pat apgauna kaip ir Lietuvoje, visus nori nuduračinti ir taip toliau, tai nenoriu, kaip sakoma, pavesti žmogaus, nenoriu atvežti jam šūdą ir kol aš nevažiuosiu į užsienį, tol aš nevešiu jokiem žmonėm jokio automobilio. Kodėl nevažiuoju į užsienį? Pilna automobilių, pinigai įkišti, per 3 mėnesius porą automobilių tik parsidavė ir su 10-15 tūkstančių važiuoti į užsienį, tai čia nėra tikslo. Į užsienį važiuoti reikia minimum 100 tūkstančių eurų. Pasiimt su savim ir važiuoti. Tada galima rasti. O kada mes važiuosim, nežinau, bet galimai, kad šiais metais nevažiuosim, bet vat... Po Naujako? Po Naujako manau, kad važiuosim, nes šiais metais mes važiavom po Naujako ir visai neblogai radom automobilių, bet už kelią kainas buvom, jie parsidavinėjo, pirmi greitai pasidavė, kiti su tokiais varikliais įdomesniais parsidavė tik tai vasarą netgi, tai žiūrėsim. Galbūt važiuosim ne tik į Olandiją, o gal važiuosim iš vis į kokią Daniją, Vokietiją, gal žurnaliuką su savim paimsim, kaip mes sakom su kolega, apmokės mūsų įmonė viską, jam visą kelionę su mumis, nuvešim žurnaliuką į Amsterdamą kokį. Red Street. Juokauju. Žiūrėsim. Reikės pasirinkti gal kokią kitą šalį, pasinagrinėti kainas ten ir paieškoti rimtesnių automobilių. Kas dar žurnaliuką? Gal turi dar klausimų? Nu, padiskutuokim, nu ką jau. Kur dovana 10K? Blet, kaip tu čia rėžiai, blet, per akis. Dovana, žinai, kokią padarysim per 10K? Taip, kaip nemeluosiu vėlgi, mes neradom
su kuo padaryti tą dovaną. Visi, nežinau, skupi tapo, dar kažkas ir taip toliau. Tai dovaną padarysim kokią. Ir dabar parašykite komentarus jūs patys. Teisinglinga bus ta dovana ar ne. Mes nuo jūsų visų, tai kokią mes dovaną galėtume padaryti kaip pavyzdys jums. Mes tą dovaną padarysim kokiai nors nepasintūrinčiai šeimai. Kaip mes darėm praeitam sezonė. Darėm žurnaliuką. Jo. Ir nežinau, skirsim kažkokį biudžetą ir padėsim žmonėm. Arba parašykit jūs komentarą, bloga idėja arba ne. Jeigu bloga, mes tada su žurnaliuką galvosim, galimai, kad per šventės gausit kažkokią dovaną. Bet Pavyzdžiui, kelionė. Kelionė gal ne žurnaliuką, tu gal taip ne šitą, nepamiršk, kad pas mus yra ne vienas sekėjas, kurį mes mylim, o jų yra beveik 11 000, o tai reiškia, kad mes su tavim prieš šventės labai stipriai padirbsim. O padirbsim kaip? Rankom. Ne rankom, ir ne liežuviu, ir ne burna. Teks, kaip mes kažkada su tavim pradėjom praeitais metais, paslėpti per visą Lietuvą dovanėlių. Tad dar parašykit į komentarus, iš kur esat, iš kur mus žiūrit, kad mes galėtume žinoti. Važiuot mums gal iš mūsų gal iš, nežinau, iš mažiekių, kokių net niekas nežiūri. Kad mums žinoti, važiuoti ten dovanėlių slėpti ar ne. Bus paslėptos dovanėlės, manau, kad slėpsim su paprastu automobiliu, bet 4 varomų. Bus logiškos kažkokios dovanėlės ir apie tai bus visa serija. Ir tuo pačiu gausit dovanėlės nuo gal kažkokių mūsų partnerių. Nuo mūsų partnerių, nuo mūsų Mėgstinių. Mėgstinių galimai, o galimai ir ne. Žiūrėsim dar iki švenčių pusantro mėnesio, pusantro mėnesio žurnaliuką reikia kažką galvoti. Kažkaip reikia kanalo biudžetą mums pakelti, nes dovanų reikės, manau, kad nemažai paslėpti. Į Klaipėdą prie jūros, ne? Jo, kebabą kokį pamišt nuo tilto. Karoči, tai va, parašykit, viską parašykit, ką mes klausėm pas jūs. Šiandien serija tokia buvo labiau, pasakykim, paflirtuoti su mūsų žiūrovais, nes vien monatiškumas tas su automobiliais iš Amerikos ar ten su Lukašo BMW man pačiam jau netgi nusibodo, tai parodysim BMW, kada jinai jau bus bent jau plus minus surinkta. Ir judėsim toliau. Judėsim toliau, kažką galvosim, kažką planuosim, rašykit savo idėjas, nežinau, kaip pavyzdys, kokių jūs norėtumėt serijų pamatyti. Ne tai, kad mes neturim idėjų, ką filmuoti, tiesiog parašykit, kokių jūs norėtumėt serijų pafilmuoti. Kaip pavyzdys, nežinau, parašys kas nors, kaip ten žurnaliuką šoka, kaip pavyzdys, ne? Serija kaip žurnaliuką šoka valsą. Ir jeigu žmonės irgi turi tokią pačią mintį, tegul paspaudžia ant komentaro like ir mes žinosim, ką žmonėm parodyti dar ateityje. Nes, nebus įdomu vien rodyti apie automobilių pirkimus ir taip toliau. Ties to, mes nenorim pabaigti karjerą kažkokią YouTube ir taip toliau, kad rodyti vien apie automobilius tas pats per tą patį. O daryti tai, kas jau yra daroma YouTube, kopijuoti kitus ir taip toliau, nedarysimgi mes automobiliam apžvalgų. Bet šiaip automobilių daug, mes galėtume kiekvieną seriją čia. Čia, žinai, žurnaliuką, kiek mes iš aikštelės paėmė automobilių, galėtume serijų padaryti. Aš matau 30 kažkur. 38 automobiliai, 38 serijos. Sugebėtum? Lengvai. Lengvai, tai aš tai tavim pasitikiu, viskas čia normaliai. Klausimas, ar aš sugebėčiau tiek nufilmuoti. Čia primės, kiek reikia. Tai va, rašykit komentarus, statykit laikus ir iki sekančio karto.